Sveiki, su jumis 13-osios NKL savaitės gražiausių epizodų dešimtukas. Jį pradeda Klaipėdos Naftos Unija Aquaservice krepšininkas Donatas Norkus, surengęs solo pasirodymą rungtynėse namuose su Raseinių Rasais. 9 vietoje Vilniaus Perlo MRU lyderis Antanas Udras. Vienas naudingiausių lygos krepšininkų imasi iniciatyvos Marijampolėje ir gražios Verpstės dėka palieka už nugaro savo tiesioginį oponentą. Dažnų dešimtuko svečių jaunųjų žalgiriečių komanda 13 savaitės epizodų rinkinyje atstovauja Regimantas Miniotas, kuris rungtynėse su Joniškio Delikatesu nuskubėjęs į greitą ataką visus reikalus tvarko galingų dėjimų iš viršaus. 7 vietoje Joniškio Delikateso komanda duoda atkirtį jauniesiems žalgiriečiams. Šį kartą Paulius Klemas puikiai iškiša kamuolį Žilvinui Petraičiui, o pastarasis, žinoma, nepraleidžia progos pasismaginti prie kauniečių krepšio. Šeštoje vietoje puikus Marijampolės Sūduvos Montingos žaidėjų, Tautvydo Kliučnyko ir Pauliaus Pedželevičiaus bendradarbiavimas polime, kurio rezultatas įveikta Jonavos Petrochemos komandos gynyba. Penketuką pradeda gražiausias praėjusios savaitės gynybinis epizodas. Rungtynėse Trakuose Klaipėdos Naftos ekipos žaidėjas Ignas Vaitkus, net ir likęs vienas ginti savo krepšio, susitvarko su iššūkiais ir apdovanoja Tautvydą Pipirą skaudžią pamoką gynyboje. Į ketvirtąją vietą užkopė dar vienas Klaipėdos ekipos krepšininkas Mindaugas Stašys, kuriam užtenka vos 4 sekundžių išrašyti 2 taškų baudą Raseinių Rasų krepšininkams 3 kėlinio pabaigoje. Gražiai ataka, gražiai kėlinio pabaiga ir jie tikrai nemaloniai Rasams. Vilniaus komandos amerikietis Jermaine Love 13 savaitės dešimtuke užima 3 vietą. Krepšininkas perima kamuolį iš trakų žaidėjo Dobio Bičkauskio ir skiria, triuškinantį dėjimą varžoms su žinute From Jermaine with Love. Geriausiai krepšį dedančio NKL krepšininko konkurse triumfavęs marijampolietis Ignas Labutis sutinkamas 2 vietoje. Mače su Vilniaus Perlo MRU komanda krepšininkas nepraleido progos pademonstruoti savo šuolio sugebėjimus. Gražiausio 13-osios NKL savaitės epizodo autorius Raseinių Rasų lyderis Karolis Guščikas. Dar vieną aukščiausios klasės pasirodymą krepšininkas inicijavo šokdamas per Kauno Jazz diremtos krepšininkų galvas.